Viešpats su jumis. Šventosios Evangelijos pagal Luką. Kartą Jėzus vienoje vietoje meldėsi. Jam baigus maldą, vienas mokinys paprašė: Viešpatie, išmokyk mus melstis, kaip ir Jonas išmokė savuosius mokinius. Jėzus tarė jiems: kai melsitės, sakykite: Tėve, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė. Kasdienės mūsų duonos duok mums kasdien ir atleisk mums mūsų kaltes, nes ir mes atleidžiame kiekvienam, kuris mums kaltas. Ir neleisk mūsų gundyti. Jėzus dar kalbėjo jiems: kas nors iš jūsų turės draugą ir nuėjęs pas jį vidurnaktį sakys: bičiuli, paskolink man 3 kepaliukus duonos, nes draugas iš kelionės pas mane atvyko ir aš neturiu ko jam padėti ant stalo. O anas iš vidaus atsilieps: nekvaršink manęs, durys jau uždarytos, o aš su vaikais lovoje negaliu keltis ir tau duoti. Aš jums sakau, jeigu nesikels ir neduos jam duonos dėl bičiulystės, tai dėl jo įkyrumo atsikels ir duos, kiek tik jam reikia. Tad ir aš jums sakau, prašykite ir jums bus duota, ieškokite ir rasite, belskite ir jums bus atidaryta. Kiekvienas, kas prašo, gauna, kas ieško, randa, ir beldžiančiam atidaroma. Kur jūs matėte tokį tėvą, kad duonos prašančiam vaikui duotų akmenį, ar prašančiam žuvies atkištų gyvatę, arba prašančiam kiaušinio duotų skorpioną? Jei tad jūs, būdami nelabi, mokate savo vaikams duoti gerų daiktų, juo labiau jūsų tėvas iš dangaus suteiks šventąją dvasią tiems, kurie jį prašo. Tai viešpaties žodis. Evangelijos žodžiai tenaikina mūsų klaidas. Brangieji, šiandien neabejotinai Evangelija padiktuoja mums temą kalbėti apie maldą. Bet atrodo toks paprastas, bet tuo pačiu ir sudėtingas klausimas. Malda. Ką reiškia melstis? Šiandien malda išgyvena krizę, nes modernus žmogus nemoka sustoti, neturi laiko skirti tylai, mąstymui. Be to, šiandieniniam žmogui tyla kelia baimę, nes tyloje kyla klausimai, kurie niekais verčia visą tai, į ką esi sudėjęs tiek daug vilčių. Nerandant laiko maldai, žmogui ištinka dvasinė anoreksija. Musulmonai turi posakį: kas nesimeldžia, tas nėra žmogus. Kokios yra 4 maldos formos klaidos? Pirmiausia, maldoje
paprastai mes prašome iš Dievo kokios nors malonės. Mes prašome dažnai to, ką patys turėtume padaryti. Pavyzdžiui, prašau, kad Dievas duotų santarvę šeimoje. Taigi mes prašome Dievą, kad Jis pasitelkęs magiją išspręstų mano problemas. Bet maldos tikslas nėra magija. Antra klaida. Kadangi jaučiuosi nusidėjėlis ir nevertas Dievo malonės, einu pas kokį nors šventąjį, kad jis pasimelstų už mane. Taip atsiranda relikvijų magija. Maldos tikslas nėra užmegzti ryšį su šventuoju, turinčiu įtaką Dievui. Trečioji klaida. Maldoje mes dažnai tiesiog informuojame Dievą apie savo reikalus. Tarsi jis būtų kažkur išvykęs, o dabar jį sutikęs bandau išdėstyti jam visas savo problemas. Bet Jėzus sako, dar jums nepradėjus melstis, Dievas žino, ko jums reikia. Taigi, maldos tikslas nėra informuoti Dievą apie savo reikalus. Ir ketvirtoji klaida. Manome, kad pasitelkę maldą mes priversime Dievą pakeisti savo planus. Tarsi Dievas anksčiau mąstė vienaip, bet paveiktas mūsų maldų apsigalvojo ir pakeitė savo nusistatymą. Maldos tikslas nėra priversti Dievą apsigalvoti. Taigi, kaip matome, malda nėra toks jau paprastas dalykas. Tad šios dienos Evangelija mums praskleidžia šiek tiek tą šydą, maldos šydą. Kas yra ta malda? Evangelistas Lukas net 7 kartus kalba apie Jėzaus maldą. Šiandien Evangelijoje sutinkame besimeldžiantį Jėzų ir mokinius, kurie kantriai laukia, kol mokytojas baigs melstis. Mokiniai nesimeldžia, meldžiasi tik tai Jėzus. Jie laukia, kol jų mokytojas baigs savo maldą. Tai labai graži scena. Vis dėlto, mokiniai jau praleido maždaug pusę Jėzaus viešo gyvenimo laiko kartu. Ir tik dabar prašo, kad būtų išmokyti autentiškos maldos. Be abejo, jie mokėjo rabinų išmokytas maldas. Kažkas iš jų prisimena Jono Krikštytojo maldos pamoką. Bet nuojauta mokiniams kužda, kad Jėzaus malda yra visai kitokia, nei jos mokė rabinai ar net Jonas Krikštytojas. Todėl ir prašo Jėzaus pamokyti melstis. Pamokyti melstis taip, kaip jis meldžiasi.
Taigi malda yra dialogas su Dievu, bet tas dialogas pirmiausia prasideda klausantis. Pasiklausykime, ką mums kalba apie maldą Jėzus. Jis sako, kad visų pirma mes turime žinoti, į ką kreipiamės. Kas yra mūsų pašnekovas? O jis yra tėvas. Mūsų pašnekovas yra tėvas. Dievas yra mano tėvas. Ne teisėjas, ne įstatymų leidėjas, ne kontrolierius, ne pasipūtęs ir iš kažkoks aikštingas valdovas, bet tėvas. Jei kalbuosi su tėvu, reiškia, aš esu jo vaikas. Bet ar maldoje aš save suvokiu kaip jo vaiką? Ir tu, tėve, esi man vienintelis. Taip gimsta tarp manęs ir tėvo tas tu santykis. Teateinie tavo karalystė. Kokią karalystę dabar mes kursime žemėje? Teateinie tavo karalystė. Čia teateinie. Ne ten, į kurią mes eisim po mirties, bet čia teateinie tavo karalystė. Taigi kokią karalystę mes čia kursime? Ar tokią, kokios nori pasaulis? Ar kursime karalystę, kokios trokštam mūsų dangiškasis tėvas? Jeigu nesimelsime, mes nežinosime, kokios karalystės trokšta tėvas. Jeigu meldžiamės, mes žinome, kad kasdienė duona nėra mūsų nuosavybė. Kasdienės duonos. Ne prisikaupti duonos, kad jos pakaktų visam gyvenimui ir dar liktų ir dar parduotum kitiems. Kasdienės duonos. Šiai dienai duok duonos. Šiai dienai reikia duonos, kaip tie žydai, kurie keliavo iš Egipto vergovės ir Dievas jiems davė maną iš dangaus ir jie galėjo prisirinkti tik tai dienai, nes kurie sukaupė daugiau, kitą dieną prarado. Kasdienės duonos. Duona nėra mūsų nuosavybė. Duona čia turime omeny plačiaja prasme. Visos materialinės gerybės mums nepriklauso. Tai yra Dievo dovana. Todėl visas tas gerybės mes vertiname kaip tėvo mums patikėtas, kurias privalome teisingai administruoti. Atleisk, kaip mes atleidžiame. Dievo atleidimas yra viskas, ką jis daro dėl mūsų laimės. Todėl ir mūsų pareiga taip elgtis kitų atžvilgių. Tėvo atleidimas yra skirtas ne mus kaip nors pagąsdinti ar mums prigrasinti, kad kitą kartą aš tau neatleisiu. Ne. Jis atleidžia, kad tu būtum laimingas. Tai ir mūsų pareiga, kad kitas būtų laimingas. Neleisk mūsų gundyti.
Tai yra vidiniai žmogaus bandymai. Tai, kas vyksta mūsų viduje, mūsų širdyje. Ir tie bandymai gali mus atitolinti nuo Dievo. Nesvarbu, su kokiomis vidinėmis kovomis susidursiu, neleisk man, Tėve, nuo tavęs nutolti ar net išsižadėti. Šita malda, kurią mes žinome kaip Tėve mūsų maldą, nors šiandien Biblijos tyrinėtojai sako, kad tai nėra Jėzaus padiktuota formulė mokiniams, mes naudojame evangelisto Mato formulę. Šitą matom Luko yra kitokia, trumpesnė. Jėzus nemokė formulės, maldos formulės, kaip kažkokių tai magiškų žodžių. Jis mokė mus santykio. Ir Tėve mūsų malda tai yra veidrodis. Kai aš kalbu šitą maldą, aš turiu įsivaizduoti, kad stoviu priešais veidrodį. Ir galiu patikrinti, kiek mano kaip krikščionių identitetas atitinka šitą formą. Nes būtent Tėve mūsų maldoje ir yra sutrauktas visas krikščioniškas identitetas. Todėl yra manoma, kad tai yra pirmųjų krikščionių maldos formulė. Mes galim pasitikrinti, kiek mes esame krikščionys, būtent pagal šitą maldą. Po šios maldos mokyklos, kuri, kaip matėme, nėra Jėzaus siekis išmokyti mus kažkokios formulės, toliau Jėzus pateikia parabolę, kurios tikslas yra paaiškinti, kad maldai reikia laiko. Ji negali būti trumpa. Nors aš prisimenu iš savo vaikystės, mano tėvas, kuris buvo tikrai brandus krikščionis, išsilavinęs, tikrai žmogus, jis man sakydavo vaikui, tu sako, tik gražiai persižegnok ir tai bus gera malda. Aš šiandien suprantu jo žodžius. Man anksčiau atrodė, kas čia persižegnoja ir viskas, kaip mes čia žegnojamės dažnai, kokia čia malda, čia tik tai yra kažkoks įžanga galbūt. Bet iš tikrųjų, jeigu tu mastai, ką tu darai, net ir tas kryžiaus ženklas gali tapti ilga malda. Taigi visas tas parabolės pasakymas apie tas draugas, kuris ateina naktį, vis beldžia ir dėl įkyrumo atidarys, sako, malda neturi būti trumpa. Reikia laiko. Čia neina kalba apie daugiažodžiavimą. Ne, daugiažodžiauti maldoj nereikia. Ji turi būti pakankamai ilga laiko atžvilgiu, nes reikia laiko, kad paliktume pasaulio pažeistą savo mąstymą ir įeitume į Dievo mąstymą, pradėtume mąstyti, kaip mąsto dangiškasis tėvas. Tam reikia laiko. Esame juk jo vaikai. Jeigu aš suvokiu save kaip tėvo vaiką, aš mąstau kaip tėvas, o ne kaip pasaulio vaikai mąsto. Tam reikia laiko, reikia atsitraukti. Kaip nelengva pradėti galvoti apie šio pasaulio gerybės, ne pasaulio, bet Dievo požiūriu. Kai atsiduriu ligos patale, kai esu apleistas, kai patiriu neteisybę, reikia laiko, kol galiu pradėti mąstyti taip, kaip mąsto tėvas. Ir pagaliau
Jeigu mes mokame savo vaikams duoti gerų daiktų, juo labiau jūsų tėvas iš dangaus suteiks šventąją dvasią tiems, kurie jį prašo. Jeigu norime turėti Dievo dvasią, jeigu norime matyti pasaulį Dievo akimis, jeigu norime turėti su tėvu vieną planą pasaulio atžvilgiu, reikia melstis. Reikia skirti laiko bendravimui su Dievu. Atsibudus ryte, ne pirmiausia griebti mobilų telefoną ir pradėti žiūrėti žinutes, bet persižegnoti. Malda nepakeičia Dievo nusistatymo mūsų atžvilgiu, bet malda pakeičia mus. Bet tam reikia laiko. Išpažinkime savo tikėjimą.